pradedam nuo lūkti lūkti. Pradedam pirmą valandą 25 minutės. Jau beveik tiek turbūt yra. Bet taip. Stovime tyloje, grojančio radio. Nebenoriu šokt, bet man reikia šokt. Sveiki, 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 veiki Eurodienos skaitytojai. O Jezu, jau dabar matau, kaip liežuvis malsis per visą šitą reikalą, nes turėjom žvėriškai ilgą dieną. Turėjom pirmą šių metų Eurovizijos pusfinalį, kuris baigėsi sėkmingai Lietuvai. Surprise, surprise. Visi to tikėjomės, aišku. Visi žiūrėjom šou arenoje, tai manau, kad pasidalinsim savo įspūdžiais, bet iš pradžių, aišku, pasidžiaukim tuo, kad Lietuva ketvirtus metus iš eilės patenka į Eurovizijos finalą. Žiauriai didžiuojame Silvestru. Teko jau šiek tiek ir su juo net ir prasilenkti spaudos konferencijoje, nusifotografavom. Tai tiesiog jis ir pats irgi padebesiais skraido, matosi ir yra labai laimingas ir mes tiesiog labai visi didžiuojamės juo. Tai kaip, kokie įspūdžiai, aš nežinau, iš arenos, iš jau Emilio tučiau tikrinai ir vaizdo įrašas, kaip atrodo YouTube, aš dar nežiūrėjau. Kaip, kokios pirmos mintys? Emilio, gal nuo tavęs pradėkite. Taip, tai kaip tik ką tik va, prieš pradedant šį vaizdo įrašą pasižiūrėjau pasirodymą Silvestro ir tikrai labai profesionaliai atrodo. Nežinau, ar kada nors Lietuvos pasirodymas anksčiau buvo toks profesionalus. Tai tikrai labai labai didžiuojamės, labai sveikinam Silvestrą. O būnant arenoje buvo labai gera nuotaika, tikrai puikus šou. Švedai, jeigu nepasistengia kitur, tai tikrai pasistengia padaryti puikų šou. Ir manau, kad laukia neką prastesnis antras pusfinalis jau poryt. Gabrieliau, mes su tavim megastars tapome šiandien iš viso. Kiek žmonių Silvestro matė, tai tiek ir mus matė. Žodžiu, jo, mes iš Emilio estafetę perėmėm, kurį pernai matėm. Gabrieliau, mes tai su tavim šėlom arenai. Tavo pirmas apskritai kartas Eurovizijos gyvame šou. Kokie įspūdžiai? Jo, tai pirma Eurovizija ir šitas pirmas pusfinalis buvo tiesiog fantastiškas, viskas buvo tiesiog neįsivaizduojamai nuostabu, visiškai kita emocija, negu stebint pirmą generalinį repeticiją, žmonės, švieselės ant rankų, kurias gavome, nes tiesiog tu jautiesi kaip sapne ir tikrai tai tikras svajonės išsipildymas, tai buvo tiesiog nepakartojama ir laukiu jau antrojo pusfinalio. Siausim ir ten. Austėja, kokie tavo įspūdžiai apie Lietuvos pasirodymą ir tiesiog iš arenos? Tai kalbant apie Lietuvos pasirodymą, tikrai pritarsiu, kad pasirodymas be galo profesionalus. Irgi mačiau jau, kaip atrodė YouTube. Ir tikrai kažkaip, vat, kai žiūrėjom repeticijas, tai taip net ant tie kažkaip nesimatė ar nepastebėjau, bet ant kiek kiekvienas kadras taip sustiguotas, kaip ir turi būt. Šviesos labai labai ryškios ir ten užsidegu užgesta tada, kada reikia, viskas labai tobulai atrodo. Netgi, nu pavyzdžiui, turim tas spalvas, raudona, mėlyna, ir jos ant tiek, nu, krenta taip, kaip reikia, sakykim, ne tik, kad ten vizualai tokie, bet net ir, pavyzdžiui, ten tiek paties Silvestro, sakykim, net ir, sakykim, veidas ir ten ir šokiai ir visa kita, tai taip labai, nu, toks kažkuo net ir mistiškas, sakykim, pasirodymas ir toks, nu, vat, sukuria tam tikrą klipo netgi įspūdį. Nu, tai va, tai toks mano turbūt pastebėjimas, o šiaip tai labai, labai džiugiuojuosi. Tikrai man tokia irgi mintis, kad va, mes ten šitą dainą Luktelk išgirdom pirmą kartą sausio mėnesį, daug turbūt sukom ją visi. Ten mes, didelė mūsų dalis iš vis buvo tie pirmi, kurie filmavimuose buvom ir dar anksčiau nei visi kiti išgirdom. Ir man kažkaip labai tokios emocijos paėmė, kad va, buvau tarp tų žmonių, o dabar jau yra tas momentas, kai mes pagaliau išgirsim, nu, ta prasme, kai jau visa Europa tikrai išgirs ir mes patekom į finalą. Labai labai tikrai sveikinu Silvestrą, labai labai džiaugiamės. Tai va, o šiaip dėl paties šou, tai jau paminėtos apyrankės. Man irgi labai kažkaip smagu buvo būti tiesiog visų pasirodymų dalim, kai ten
tos visos lemputės užsidegdavo visų šalių spalvom arba ir per pasirodymus, kaip kartais kuriamas tas efektas, kur būna ten per baladės užsidega ten telefono švieselės, ten, pavyzdžiui, ten ar pernai, pavyzdžiui, būdavo ir šiaip kažkus ten TV show ir panašiai. Bet tai, nu, dar spėdingiau, nes tos šviesos dar keičiasi. Tai toks, nu, gal kažkiek ir smulkmena, bet tikrai smagu. Tai va, o šiaip smagu, kad kalbant apie tai, ką mes kalbėjom, kad tokio lyg ir vaibo nėra, kad kažkaip gal švedai kažko nepasistengė, tai tas vaibas šiandien tikrai atsirado, tikrai jau daug žmonių prie arenos, visi pasipuošė, visi labai gražus, labai daug fanų sutikom, va, nu, tikrai labai gražiai pasipuošusiu su, sakykime, atributika, ten ar savo šalies atlikėjų, ar tų, ką palaiko vėliavom. Tai labai, labai nuostabi diena tikrai buvo. Tomai, nebėra Tomo. Gerai, Ryti, tai tu dar tada apie Lietuvą ir tu jau buvai pradėjęs svarstyti apie šios dienos nugalėtojus ir pralaimėtojus. Tai pradėkim nuo pozityvo nugalėtojai. Jo. Tai didžiausias nugalėtojas mūsų yra Silvestras. Silvestrai, mes tam didžiuojamės, kaip ir Austė minėjo, nuo pat pirmų tų dienų. Jau niekas tikrai neprikiš, kad mes čia kažkokie glory hunteriai esam. Taip, tai iš tiesų labai patinkas jausmas aplankė irgi paminėtos jau apyrankės. Tai kai Lietuvos spalvomis nušvito visa arena ir prasidėjo šitas pasirodymas, kuris, na, turbūt, drįsiu savo pasakyti, buvo geriausias mūsų pasirodymas Eurovizijoje. Visais laik, per visus 30 metų, kiek jie dalyvavome. Tai tokia gaida apie Lietuvą, o apie nugalėtojus ir perinant prie kitų dalyvių. Tai labai noriu pasidžiaugti už Sloveniją, labai pergyvenau dėl šitos šalies ir labai džiugiuosi, kad šiaip gal, sakykime, visos trys tokios didžiosios baladės iš šio pusfinalio pateko į finalą, tai matyt, nėra dar viskas joms taip prastai, kaip mes kartais mėgstame nupiešti. Su tais žiūrovų balsavimo pusfinaliais. O pralaimėtojais, tai nežinau, kažkui surprizų labai didelių nebuvo. Turbūt Lenkijos būtų labiausia gaila mūsų kaimynų. Ir pačios Salūnas, tai aš pagailėsiu. Labiausiai gaila Islandijos. Man tikrai labai patiko ir aš galvojau, gal, bet Justas man tvojo per veidą ir sakė, kad jokiais būdais. Jo, kalbant apie nugalėtojus, tai tikrai tos 10 šalių, na, kažkaip nebuvo nieko netikėto. Man aš gal tik tai nustebau, kai pradžioje paskelbė Serbiją, tada labai greitai Sloveniją paskelbė ir Portugaliją ir buvo toks... Okei. Serbija, Portugalija. Portugalija, nu jo. Bet, na, tiesiog jas visas pradžioje paskelbė ir buvo toks, kad okei, tai reiškia kažkas krenta, Lenkija, Australija. Man turbūt labiausiai gaila Australijos. Iš šios dienos, nors irgi rašė žmonės, kad per televizorių skambėjo labai prastai, bet arenoje tai buvo žiauriai smagu. Labai visi pasikūrė, prisijungė prie to Milka Lila. Man labai patiko, kaip Zakaraja atrodė, tiesiog atrodė įjungė visai kitą pavarą šiandien, nes kaip matėm viską repeticijos ir buvo toks, nu kažkaip man taip nekabino, tai šiandien jau pajaučiau tikrai ir gaila, kad na, ne visi turbūt pajautė. Sakyčiau, kad arenoje tikriausiai Australija buvo iš trijų šalių, kur daugiausia susilaukė plojimų. Tai buvo Kroatija, Airija ir Australija. Bet daug Australų buvo arenoje. Taip, daug vėliavyčių matėme Australų. Nu ir aišku, privalom apie Airiją ir Kroatiją, manau, kad pakalbėt. Kas man atlaimėjo pusfinalį? Šiaip aš gal sakyčiau visgi, kad Kroatija, nes... Na, aš kažkaip, nu, vat, skeptiškai tą Kroatijos visą tą haipą visada žiūrėjau ir dabar tikrai, nu, iki šiol nemanau, kad, pavyzdžiui, laimės visą Euroviziją, bet tai buvo pirmą kartą, kai aš aiškiausiai kiek mačiau, ta prasme, apskritai, ar tai būtų kažkokie preparčių, ar dar kažkokie pasirodymai, ar repeticijos, tai niekada taip aiškiai nepamačiau to, kiek stipriai Baby Lasagna patobulėjo nuo atrankos ir nuo pirmo pasirodymo. Iš karto, tiesiog nuo pirmų žingsnių, sakykime, sceną, kaip jis su pasitikėjimu atėjo tą sceną, kaip su pasitikėjimu tie visi judesiai ir visa kita, tai, nu, aišku, ir gerai surepetuota, bet kartu ir didelis tobulėjimas paties atlikėjo ir man ten keli žmonės rašė, kad toks winner vibe'as tikrai buvo. Tai va, tai turbūt, kad galimai ir bus, gali būti tikrai ta pergalė pusfinalyje, tuo labiau, kad ir ovacijos iš žiūrovų buvo, manau, kad turbūt didžiausios galbūt. Tai va, tai gal taip sviečiu, nu, pažiūrėjau, apie Airiją, tai Airija buvo mano tikrai, nu,
daina vis tiek Ukrainos labiau šitam pusfinalyje man, bet pasirodymas tai visgi Airijos, visiškai labiausiai nustebinęs, kaip jau ir aptariam, visiškai nuostabiai ir skamba ir galų gale net ir tie žemi dažniai arenui kažkaip nu kitaip jie vis tiek negu ten per televizorių, bet ir tie vizualai yra visiškai kažkas iš kito pasaulio, tiesiog toks siaubo filmas scenoje pačia geriausia prasme, visiškai tai, ko nematėm Eurovizijoje ir verta kuo aukščiausias vietos ir plius tikrai žinau žmonių, kurie nemėgsta dainos, bet pamėgo pasirodymą. Nors kalbant apie, pavyzdžiui, laimėjimą, tai visgi manau, kad tai na, per daug skaldanti, tai dėl to nemanau, kad laimėjo gal pusfinalį, bet turėjo tokia galėjo būti. Emilė, gal jau ir tu atsileidai dėl Kroatijos, pamatęs arenoje visą tą šėlsmą, kaip žmonės iš proto eina? Tiesą sakant, dar ne, deja. Vis dar laikausi savo nuomonės, kad Kroatija nelaimės bendrai Eurovizijos, bet dėl pusfinalio aš šiaip manau sutikčiau, kad Kroatija tikriausiai laimėjo, nes tikrai arenoje tas šokis buvo įspūdingai, kai vėlgi tos minėtos švieselės tiesiog publikė kilnojo rankas ir tos švieselės tiesiog juda, tai labai įspūdingai atrodė. Taip pat Airija dainos vis dar nemėgstu, bet pasirodymas tikrai pakėlė tą dainą į visai kitą lygį. Labai įspūdinga, nematyta ir taip pat Ukraina negaliu tiesiog atsigaut, kokio gražumo yra pasirodymas, kaip jisai tinka tai dainai, kaip ją papildo ir tikrai jeigu būtų mano valia, tai aš atiduočiau pergalę Ukrainai bendrai šių metų konkurse. Rytė, kaip manai, kas laimėjo pusfinalį? Aš pritarčiau, kad Kroatija laimėjo pusfinalį vien dėl žiūrovų reakcijos. Kad Airija laimėtų, nemanau, kad... Manau, kad tai vis tiek yra toksai pasirodymas, kuris arenui sulaukia šiek tiek daugiau ovacijų negu namuose. Vien dėl to, kad namuose daug kam tai gali pasirodyti šiek tiek, na, ne jų skoniai, sakykim taip. O vis tiek arenui ta bet kokia energija išsitransliuoja ir net, pavyzdžiui, čia dabar blogas palyginimas, bet tarkim, man Suomijos pasirodymas nepatinka, bet kai esu arenui, tai vis tiek aš jo mėgaujuosi, nes tiesiog ta papildoma energija ir ta bendra publikos reakcija vis tiek pakeičia tą tavo nuomonę ir pagauna tą tokią bandos jausmas gal. Tai būtent dėl to skaičiau, kad Kroatija turėtų laimėti šį pusfinalį ir sakyčiau, siūlyčiau nepamiršti Ukrainos ten tame top turėtųkia būtent kalbant apie šį pusfinalį, o galbūt ir toliau judant. Tai Lietuvą mes jau nurašom iš trejetuko. Aš šiaip nenustepčiau, kad Lietuva trečią vietą užėmė. Tas hypas dėl Airijos yra labai didelis, bet man atrodo, jis šiek tiek perdėtas galbūt yra. Ir jo, tapasite, ir ne tiek, kad gal kiek perdėtas, bet na, tiesiog iš Airijos nieks nieko nesitikėjo. Vien dėl to, kad tai yra Airija ir jinai labai prastai atrodo pastaraisiais metais. Tas Bambi pasirodymas nacionalinėje atrankoje buvo toks... Nu, netragiškas, bet irgi nežinoji, ko gali laukti iš jų. Tai tiesiog yra turbūt didžiausias wow faktorius tarp fanų, tarp tų žmonių, kurie labiausiai hypina. Ir aš manau, kad visgi gal Lietuva trečią vietą galėjo užimti. Turbūt, kad Kroatija, Ukraina, Lietuva, sakyčiau. Gabrieliau, linksi, tai pritari ir tada prie paskutinių vietų. Kaip manai, kas paskutiniai galėjo likti? Aš spėčiau gal Azerbaidžanas. Nes galvočiau, kad iš tiesų tai tos šalis, kurios ir neprasmuko į finalą, nelabai ir turėjo draugų, kurie galėtų duoti tų balsų. Tarkim, visos Balkanų šalis pakliuvo, tai manau, kad Azerbaidžanas tikrai labai buvo atskirtas ir galėjo nesurinkti ne mažiausių balų. Tai spėčiau, kad Azerbaidžanas. Nors viskas vizualiai tikrai atrodė labai gražiai, tikrai. O ne Moldova, kas nors paneikit gal? Man tai Moldova prasčiausiai atrodė. Aš tai pasakysiu tokią mintį, kad kažkaip, va čia kalbėjom ten su keliais žmonėm, tai man tokia mintis, kad Moldova tarsi išsiskyrė, kad atrodė blogiausiai, bet paskui aš prisiminiau, kad aš tuo metu apie Azerbaidžaną iš vis pamiršau. Tai dėl to aš irgi spėčiau Azerbaidžaną, bet nepaisant to, kad nu, tikrai ir vokalas geras buvo ir vizualiai tikrai gerai atrodė. Ok. Rytė, kas paskutiniai ir kas galbūt galėjo likti arčiausiai į finalo, kas 11? Aš visgi manyčiau, kad Lenkija liko kokio 11 vietoje ir norėčiau nenurašyti Islandijos. Bent jau arenai buvo ypatinga atmosfera, kalbant apie Islandiją. Aišku, jinai pasirodė tiesiai po Kroatijos, tai kaip aš sakau, žodžiu, Kroatija jau užvedė visą publiką ir tada herai tiesiog reikėjo su to geru ritmu išlaikyti tos publikos šėlsmą.
Tai man atrodo, kad labai gerai nuskambėjo ir vis tiek jinai yra puiki vokalistė. Ir visgi būna su tom paskutiniam vietom, dažniausiai jose atsidūrė net tie, kas mes spėjame, kad atsidurs. Tai man atrodo, kad čia yra būtent tas atvejis, kai Islandija galbūt gali būti kokioje 12 vietoje, pavyzdžiui, pusfinalio, kas būtų žymiai aukščiau, negu mes visą laiką prognozavome. O kas jau pačioj paskutiniai, tai aš gal vis dėlto sakyčiau Azerbaidžanas, nes Moldova, nors čia žiūrint pagal arenos, aišku, reakcija, Moldova turėjo tą tokį įtraukų plojimo efektą, vis tiek kažkokį įsimenamumą, ta prasme. O Azerbaidžanas gal šiek tiek nublanko bendrame kontekste, nors, kiek pamenu, dar ar berods podcast'u dar kalbėjom ar per laivą, kad galbūt galėtų prasmukti į finalą, bet matyt, kad tiesiog bendram tam kontekste jisai nublanko pakankamai. Aš Azerbaidžano fanas esu, bet net ir man toks arenoje buvo, kad man patinka, bet aš nuobodžiauju. Man, aš noriu, kad man patiktų. Sakau, ir iš esmės patinka, bet tiesiog aš net pajaučiau kaip nuobodu. Gabrieliau, net atkreipiau dėmesį, žmonės aplink mus pradėjo eiti į tualetą per Azerbaidžano pasirodymą. Gal tai turiu papildyti. Mane šiek tiek, ne tai, kad nustebino, aš tikėjausi, kad Liuksemburgas pateks, bet po to, kai pamačiau gyvą pasirodymą, ir, nu, pavyzdžiui, kokią Islandiją pamačiau, kaip pasirodė, man iškart kilo klausimas, o galbūt, nes lyginau arenos reakciją, tai bent jau iš to man susidarė įspūdis, kad galbūt Liuksemburgas galėtų ir likti nepatekęs. Ir Austėje mačiau rašę į mūsų čatą, kad gali taip nutikti, bet visgi paliko galui ir visgi yra tasai geras naratyvas, geras sugrįžimo. Ir kaip per spaudos konferenciją klausė turkų žurnalistą, galbūt čia žinutė kitoms šalims. Pavyzdžiui, Turkija. Taip. Gerai, ką dar turim aptarti, galvoju, ar tiesiog jau vrepinam ir judam po truputėlį miegučio? Jau rytoj Eurodiena papasakos viską, ką ant scenos išdarinėja Nuce. Tai... ir Joost Klein. Taip, bet Nuce. Taip. Jo, tai šiandien baigėsi pirmo pusfinalis. Ai, beje, Lietuva pirmą dalį išsitraukė finalo, tai... Nu, įdomu, ką organizatoriai darys, nes turim švedus, turim Jungtinę karalystę, turim Lietuvą. Nu, Lietuva jau davė ketvirtą numerį, tai kaip ir norėtųsi, kad truputėlį dabar jau į tą antrą pusę duotų. Tai jo, trečią. Tai norėtųsi, kad jau šiek tiek mūsų pavėlintų, bet matysim, kaip bus. Šiek tiek gaila dėl to, manau, kad antroji dalis Silvestras būtų gerokai labiau sužibėjęs. Tai lauksim šitų dalykų, bet šitą sužinosim jau tik tai po antro pusfinalio nugalėtojų, kai jau irgi jie išsitrauks ir naktį į penktadienį bus sudėliotas visas eiliškumas. O jo, mes tada rytoj keliausim į areną stebėti pirmąją antro pusfinalio generalinę repeticiją. Paskui per ekranus vakare žiūrėsim jury show, tai manau, kad irgi pasidarysim live tarp tų dviejų repeticijų, galėsim jum papasakoti, ką pamatysim ten. Taip pat nepamirškit sekti Eurodieną ir Instagram'e, kur galėsit išvysti patys pirmieji tuos kadrus iš arenos, kad ir trumpučius, mes jūs darom tokius trumpus, nes tokios taisyklės, labai trumpai galima tik tai filmuoti. Tai nepamirškit sekti Eurodieną ir Instagram'e, TikTok'e, Facebook'e, taip pat atsidėkokit mums per Contribee. Nepamirškit paspausti like ir po šito video, pasubscribinti YouTube'e, mes turim tuos 3000 ilgai lauktus, bet tokiais tempais mačiau, kad jau ten vos ne gal 3100, tai gal 4000. Mes galim tai padaryti. Jūs galit tai padaryti. Tai štai, manau, kad tiek šiam kartui, mes tikimės, kad viskas įsirašė, nes dabar nematom, bet tikimės, kad viskas bus gerai ir susimatysim, susiklausysim jau šiandien, jau šiandien, jau turbūt, kad daug kas ryte žiūri, pas mus yra kiek valandų? Po pirmos penkiolika, tai Lietuvoje yra po 2:15. Tai vargu, ar kažkas dar čia šiandien pažiūrėsit, bet jo, tai atsikelsit su Eurodiena ir paskui dieną pratęsit irgi su Eurodiena. Tai mes atsisveikinam iš prie centro, kuris jau irgi visiškai ištuštėjęs ir mes čia paskutiniai praktiškai esam, jau net siurbę grindis. Išjungsim šviesą. Ir kol kas tiek iš mūsų. Ir ačiū, kad žiūrėjot. Sakau, nepamirškit mums atsidėkoti, paspausdami like, subscribe ir susiklausysim. Jau labai greitai. Iki. Iki. Yeah. Iki. Labas, jei patiko šis video, spausk patinka, prenumeruok mus ir padėk mums augti Contribee platformoje.